Sveikas, YouTube. Aš šiandien esu žiauriai užsimiegojęs, nes naktį vykdėm purškimus žieminių rapsų. Traktorius atrodo šitaip. Nėra labai baisus, bet nėra ir labai gražus. Iš tikrųjų, radau ir paslėptą straublių. Čia ant to laimikio, kas ant tilto susikaupė. Pažiūrėjau, tai radau paslėptą straublių. Nu, žiedinukai, tai jau žiedinukai, bet paslėptą straublių tikrai yra. Pasėliuose, tai atlikom naktinius purškimus. Visi naktiniai purškimai buvo atlikti 9 valandą iki 4 ryto, kaip priklauso, kaip užregistruota, saugom bites, tikrai nepurškiam tada, kada nereikia. Taip kad daugiau klausimų ta tema, kad nebūtų. Už kitus neatsakau, kas ką purškia, kaip kada. Mes taip purškiam. Šiandien eisim užsidėti lempas ant galo, nes aš nieko vakar nemačiau, ką purškiau realiai gale. Tų lempų neužtenka keisinių čia originalių. Reiks užmest porą ledų. Čia vakar buvau pasidaręs. Buvau pasidaręs vakar lempas ant priekio. Vieną tiksliau buvau pasidaręs, tai užsidėjau ją ir nuėmiau. Knisaus vakar porą valandų, kol pasidariau laikiklį. Ir aš ją nuėmiau, nes man negražiai atrodė. Bet šiandien, manau, teks vis tiek ją užsidėt. Dar vieną nuėti nuimti reikės. Padariau tokį šiandien, reikia vėl tokį patį laikiklį padaryti. Čia toks gudrus mechanizmas. Padarytas, čia vakar brėžinius braižiau, čia dariau. Palikau visą betvarkį, nes žiauriai pavargęs buvo. Jeigu puškelį pamiegot prieš naktį, o šiandien reikia dabar užsidėti tuos ledus ant galo. Čia buvo planuojęs įdėti ant priekio, bet bus ant galo. Nors gal vieną ant priekio, vieną ant galo, bet neužteks ant sijų, tai reikės dėti ant galo būtinai. Tai reikia dabar dar tokį patį vieną pasidaryti. Ok, pasiemam kusačkės. Ir reiktų pasimti peiliuką dar. Bet gal užteks kusačkių. Nu, pasiemam dar peiliuką. Reikia eit nuimti nuo buldozerio. Tokio pat lempą dar vieną. Šiaip likė nedaug purkštų. O per naktį 80 hektarų nupurškiau, tai likė dar 20-60 hektarų nupurkšti. Bet per plotus, tai vis tiek bus 2 naktų darbas. Taip. Pasidarėm per žiemą šluotas. Prie žiemą tiksliau. Susitvarkėm, suvirinom, perdažė čia. Padarė. Spėkite, reikėjo. Aišku, kad nereikėjo, nes nebuvo sniego. Ir be bultozeriam lempas susidėjo. Gerai, dabar čia šitą reikia raktų nesinčiau. Yes. Labai geri raktai, tik tais šitas nelabai geras. Pats priekis, bet irgi veikia visai. Gali tik daryti. Tada žemyn. Gerai. Man atrodo, įsileidus. Na, nieko. Kieva pjūtis dar toli. Kad nelabai jau, porą mėnesių. Gerai. Gerai, raktus padedam į vietą. Kur 12 raktelis dingęs, aš nežinau, kam jisai, kam reikalingas buvo, bet kažkam buvo reikalingas ir jisai dingęs. Nu, 10 ant stalo yra. Bet kam 12 reikia? Jums reikia kada nors 12 raktų?
Aha, man reikia 12 raktų, nes turiu keiso kombainą. Dėl to reikia. Bet tikrai neėmiau šitų. Aš šitus prisivežiau už namų. Gerai. Taip, atsinešėm antrą lempą. Reiks surasti varžtą čia įdėti. Gerai. Turiu dar tokią lempą. Bet kiniečiai tik tai vieną atsintę, tai gavosi, kad nemokamai. Bet tik vieną, nėra kaip dėti. Šiaip labai gerai šviečia, bet tik vieną. O, reikia dabar susipjaustot vėl. Tiks čia ir ant galo, nes buvau čia ant priekio užsidėjęs, tai švietė, va ten turėjo šviest. Bet žiūriu, tokie patys laikikliai ant galo yra. Tai padarysiu vieną ten, kitą ten, padarysiu nuimamas. Jungtukas yra atskiras atvestas jau. Tai bus labai gerai, kada reikės, kada nereikės. Ant priekio, ant galo mes žiemą sniegų stumdom, tai gal ant priekio bus galima užsidėti tada. Jo, bus gan gerai. Informerė, ne? Informer žeminiai kviečiai. Prieš paskutinis lapas. Kiek jisai čia bus? Sprindis. Pusantro sprindžio. Nu, šiaip lapai, jo. Įspūdingi. Šiaip jie va jau. Tik kelienų. Vienas trumpinimas padarytas, bet tai faktiškai... Dar gerai, bet tai irgi čia dar vienas. Mes galvojam, dabar jeigu čia atiduodam azotą. Nes jie tokie vapa, jie. Nu. Yra masės. Jeigu mes dabar dar atiduodam azoto, tada važiuojam su moka dar, ne? Jo, su trinėksapaku. Trinėksapaku. Ir tada gerai bus. Noriu kontrolės rasti? Milvolių rasti, kur jos gavo. Kraštas yra tikrai visi gyvenas. Visus nebežalios, vykžolės sodriai, bet salotinės. Kai salotinės, reiškia viskas gerai. Didelės jau čia ir žolės buvo purškimo metu. Taip pats paskutinis laukas šitas purškis. Na. Faktiškai. Va, čia žiek radu. Jo, va, myglė, kur mažesnė, tai išvisiniai. Visiškai geltona. Va, žiūrėk, mažesnė myglė. Mažesnė iš viso mirs. Šakyvų rajonas. No. Va, čia tai idealiai suveikia. Jo. Antikai jos vat, būna didelės ir jos purškimo metu tau jau kaip pavasarį didelė būna. Eini su sulfronais pagrindė nuo žliugės. Kai jau būna žiedai sukrauti, labai atsparumas didelis. Gali vystytis jums herbicidam. Nes jos su žiedais būna, gauna tą herbicidą. O, dar sraiginas. Pas te sraigių yra? Sliekų, sraigių. Čia gyvas dirbožėmis. No. Tai va, ir tas atsparumas, kai jinai būna jau didelė, tai ta žolė gauna per stogą, bet išgyvoja, tada metai iš metų, žinai, ir susiformuoja tas atsparumas, kaip žinai. Nu, aš ir Grand Staras su aksialiu, tai va, likę net nepaveiksiu.
Va, myglės. Na, žinai, jau netgi va išleidė. Žinai, akselis myglės jis ir ne. Nu, neturėjo paimti. Ne kabino. Jo. Vienas yra. Gavom 2 mm vandens šiandien kritulių. Kaip tik buvo išbėręs salietros. Išbėriau salietrą, paskui atvažiavo Gabrielius su N-testeriu, pamatavom su N-testeriu, trūkumo visiškai jokio nerodė. Tai 4 hektarai gavo dabar salietros 200 ir kitur visur sustabdėm trešimus bent jau iki savaitės galo. Nu, nerodo trūkumo, tik tai skyla visi taškai matuojami, ten kažkokie taškai susimatuoja ir parodo, ar trūks ar netrūksta maisto augalams. Taip kad dar lauksim, kol kas 120 veiklios medžiagos atiduota, tai dar tikrai trūksta, o tuo labiau, kai yra kam duot, tai reikia ir duot. Bet paskui, kad tik nesugriūtų. Nu, žiūrėsim, stengsimės, kad taip nebūtų. Šiaip va, vanduo. Greičiausiai ir šiemet taikysim tą patį sėjos būdą. Rapsuose greitai biškį pasidaiginsim pabiras, kad uždengtų. Iš karto nupurškėm, kad negarintų drėgmės, netrauktų rapsai daugiau ir sėsim tiesiai su juostinė sėjamąja vėl. Nes kitą metą kviečių gausius nemažai, o rapso nedaug dėl dėl sėjomainos labai nemažai hektarų pavasarinės sėjos, tai dar net nežinom, ką galim pasisėt. Galvojom apie liucernas visokius tokius dalykus. Pupų gal nemažai, gal turit ką nors patarti iš tų kitokių auginamų kultūrų. Sakau, liucernos tenais visokie kitokie. Jeigu kas ką turit patarti, parašykit. Gal pasižiūrėsim, gal ir sėsim. O kaip kaži dėl grikių? Grikiai geresnėse žemėse gerai ar nelabai? Irgi parašykit. Lyja. Eisim sukalt lentelių veislių. Bet čia panašu, kad vėl pradės lyti ir bus šūdas. Bet jau vis tiek reikės eit sukalt, nes atvažiavo. Klausimas. Man atrodo, nieko nedaro. Nebekalsim lentelių. Ja. Nu šiaip, nei skėčių, nieko. Ne, tai mum reikėjo pirmą čia susikalto, paskui tai žiūrėt, bet mes ėjom pirmą žiūrėti ir dabar nebekalbam. Visgi nusprendėm, kad kalsim. Pas mumis nuomonės keičias kaip pas moteris. Padarom ir viskas. Fiksuojam. Čia expedition. Unboxing. Unboxing video. Expedition. Ne? Expedient. Expedient. Labai sunkios. Visos X. Kaip X. Nu žodžiu, vieną kartą nukūlė ir meti lauk. Ne? Ir naują X paskaitė. Ir naują X. Ne. Iki kitų metų naują X. Jo, nekalbas daug X paleis. Vėl čia, žinai. Viskas gerai. Nauja. Tuo labiau hibridas. Hibridų nesiekit antrą kartą. Galit visai nieko neužauginti. Kaip man buvo. Su Mersu kaip buvo. O kaip gerai atrodo, žinai, viską tie rapsai. Palai kraštą. O paskui pjaunu, žiūriu, kad mizeris. Kombainas nespėjo kopijuoti. Ką čia žiek, biškelį įsikals ir... Galim ir čia palikti. Nu vis tiek matysis... Nuo keliuko biškelį irgi matysis. Kad jo. Jo, va, tik dabar taip. Čia tikrai jo. Prasideda ta kita, reikia pažiūrėti. Ta kita matosi tarpą, žiūrėk, kai laižiai. Nu, tu biškai žemesnis, tai nematai. O tai tu šalia nori sudėt? Ne, per vidurį, va, čia gerai gal, ne? Ne, pasiemam. Taip va, darom ir bus gerai. Jo. Žinai, pataikyk į kur... Tu aukštesnis galėsi su kūjimu mosikuotis, aš lentutę palaikysiu.
Nu vieną įrai. Foto. Foto, moto. Gerai, du. Du. Jau, yra. Trys. Elite pradėjo vėl. Ką galėjo. Sušlapsim, bet nors naudoti. O paskutiniui? Paskutinis. Rankos juodos ir labai išsipaišino. Abstraktas. Lentelė išsipaišino, bet lietus nuplapsiu. Jo. Manau, kad nerausim šiandien grapsiu. A ne? Tai kaip vėl einam per pakraštį. Jo. Bėgam. Bet tai, sako, kuo greičiau bėgsi, tuo mažiau sušlapsi. Kai lentelės pasistatė visai kitas vaizdas, iškart matos veislės.